Pasikersim, mes įdavom. Taip ir bus, nieko nesimatys. Nieko neišėjo mums čia daug. Kartais prasigėdrė. Taip ir. Tai 200 aukštų. Ką padarysi? Ne visada sekasi. Viešbutį gali užsisakyti. Oro neužsipir. Oi, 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 gaila, kad mums čia nepavyko. Nu, kas gera čia? Oi, pareina, ten ką tik miestas matęs, dabar pačioj nebesimatai. Važiuoja be mūsų, žiūrėk, viens pats. Vien. Tai gal atsigaus? Ne, jau pasakė viskas, nebekels. Tai kur jis važiuoja? Tuščias nuvažiavo. Nu, alpinistai grįžta. Grįžta. Einam, važiuojam. Einam. Thank you.
arrive pour Chamonix dans quelques minutes. Veuillez vous prendre touch the checkpoint. Ouais, après il y a eu des morts à la traversée là. Tu traverses sous le glacier de la pile. Donc la glace elle va super loin. Il y a des petites lames qui partent pour l'avance de glace. Ну вот. Друзья, мимо Монблана и Чемони. Ten į patį viršų, bet vėjas tai nebeleido, tai dabar pasikėlėm čia du. 2 valandas laukiam, sakė kelski. Sakė didelis vėjas, tai nebeleido kelti. Tai va. Norės aukščiau, nieko nepadarys. Čia kaip loterija. Čia kaip delfinų žiūrėti. Kalnus. Jis parkelė. Biški žemiau, bet vis tiek gan aukštai. Reikia vasarą važiuoti, tada pakliūsi. Ouais, après il y a eu des morts à la traversée là. Tu traverses sous le glacier de la tous les sacs, c'est cuit. Donc la glace elle va super loin, il y a des petites lames qui partent.